Šviesiojoje gimnazijoje veikianti neformaliojo vaikų švietimo įstaiga Sėkmės ir lyderystės mokykla vakar išleido pirmąją laidą. Joje daugiau kaip 60 jaunųjų lyderių. Svarbus momentas, todėl kad 4 metus mes su jais dirbom, jie tobulėjo ir galų gal pirmi metai išbandėm juos ugdymo procese ir jie šiandien gaus mokyklėlės 4-metės baigimo pažymėjimą. Bet mes jų nepaleisim. Vis tiek mes planuojam, kad tobulėjimo procesas turi būti tęstinis ir mokymasis visą gyvenimą, ne vien tik pamokose, bet ir iš kitų žmonių, yra būtinas. Ir todėl mes darom tam tikrą programą kaip palaikomąjį kursą. Tai yra bent kartą į mėnesį, kartą į 2 mėnesius kviesim ypatingus lektorius ir tada kviesim kartu su besančiais mokiniais šitos buvusius mokinius irgi apsilankyti ir į tas paskaitas užsiėmimus irgi juos kviesim. Su šia mokyklėlė jau dirbu 3 metus ir su šia komanda tikrai organizuojame įspūdingas veiklas, išvykstamasias, patyriminės veiklas, tai kada jaunimas išvažiuoja 5-7 dienom iš mokyklos ir pasineria visai į kitą aplinką, tuomet, kai jie gali netradiciniu būdu lavintis tas pačias kompetencijas, lyderystę, viešą kalbėjimą, drąsą, pasitikėjimą savimi. Tai būtent stengiamės sukviesti visus stipriausius lektorius, kurie gali pasidalinti, mentorius, kurie dirba su jaunimu ir nuo to kaifuoja. Ir jaunimas tikrai toje erdvėje jaučiasi kaip inkubatorija, kurie gali aukti, stiprėti kaip asmenybės ir pasitikėti savimi, dėl ko ir džiaugiamės, kad jau po šios pirmos laidos paleidimo moksleiviai yra tikrai ne pagal amžių subrendę, pasitinkinti savimi ir tikrai jaučiasi jų tas pakilėjimas ir matymas pasaulį visai kitomis spalvomis. Įdomu rezumuoti, kaip tie vaikai nuo 1 metų iki dabar keitėsi, ar kažką pastebėjot? Rezumuoti yra sunku. Todėl, kad tai yra tos vadinamos minkštosios kompetencijos, kurios galbūt išlys po 10 metų, pas kai kuriuos gali išlindo po metų. Ir todėl reikėtų tikriausiai žiūrėti visą jų gyvenimo sėkmės istoriją. Ar jį buvo, ar jos nebuvo. Bet yra tam tikrų rodiklių, kurie jau dabar matosi. Jie yra pakankamai savarankiški. Jie moka rinktis. Tai ta prasme, jie nėra tokie, kurie su viskuo sutinka, nu reikia tai darau, nu liepia tai, nu pasakė taip, ko čia dar klausti, jie viskam turi klausimų, jeigu jie mano, kad tai netikslinga, jie tai ir pasako, tai yra, jie nėra bestipūriai, kartais mus tai saugusius. Piktina, kartais taip nepatogus jie tokie, bet manau, kad gyvenimui tai jiems tikrai labai prireiks. Sėkmės lyderystės mokyklą baigiantis jaunieji kėdainiečiai dalijasi savo įspūdžiais ir vardija gausybę išlavintų įgūdžių bei sugebėjimų, kurie jau dabar padeda kloti tvirtą pamatą jų ateičiai. Sakyk, kokios mintis, kokie jausmai širdyje baigiančiam ypatingą mokyklėlę? Tai iš tikrųjų labai virpa širdis, labai gaila palikti, ypatingai, kai žinau, kad reikės vesti renginį ir visas tas mintis sakyti garsiai ir labai bijau iš tikrųjų susigraudinti, bet mokyklėlė paliko patį geriausią įspūdį ir iš tiesų nebūčiau tiek tikrai pasiekusi, jeigu ne šitą mokyklėlę. O kaip pati pasikeiti per tuos metus? O, žinokit, pasikeičiau tai labai daug. Tai buvo 6 klasė ir vien tik tada įsigryninau savo svajonę. Pradėjau daugiau domėtis į psichologiją, į kūno kalbą, į viešąjį kalbėjimą. Būtent dėl to įstojau Lietuvos moksleivių sąjungą, dabar esu mokymų vadovė jau 2 metus. Taip pat esu žingsnyje, dabar vasarą vesiu jau 3rią stovyklą. Būsiu vadovė ir tenais ir kandidatuoju į mokyklos prezidentus. Labiausiai, ką aš mokau, tai drąsos, nebijoti reikšti savo nuomonę, nebijoti pakovoti už save. Išmokau, kad užsibrėžtus tikslus reikia vykdyti, tačiau ne tik kartoti juos mintise, bet ir užsirašyti ir kaip juos reikia pasiekti, kad turi save motyvuoti, kaip turi stengtis. Ir galbūt dar išmokau viešo kalbėjimo, kad kaip reikėtų teisingai kalbėti, ko vengti, kaip elgtis, tai tikrai naudinga.
Iš tiesų, turėjau anksčiau ir baimę kalbėti, tačiau mentoriai, įvairių žmonės, žymus, kurie atvažiavo vesti pas kitų, duoda tikrai labai daug naudos ir žinių, todėl jas tikrai galiu pritaikyti ir kad ir mokykloje, tai labai džiugas. Tai šiandieną išleistuvės pabaigtuvės, ką įdomiausia ir įspūdingiausia prisimeni iš metų šioje mokykloje? Tai man labiausiai patiko, kad išmokė, kaip reiktų susipažinti su kiekvienu žmogum, parodė, kaip prie prieit, ką su jo kalbėti ir kaip tiesiog kaip susiras daug draugų ir kaip su jais bendrauti. Labiausiai, ką prisimenu, tai stovykla, žinoma, nes visgi stovyklas įsimintiniausi mums įveikiai, ne tik dėl to, kokias paskaitas mes turėjom, bet asmeniškai aš prisimenu kartu ilgai praleistus vakarus su draugais, naujas draugystės, išsikeltus naujus tikslus, nes visgi tie tikslai, kurie ten buvo iškelti, jie yra įvykdyti. Na ir daugiau tiek kiekvienas penktadienis, kai mes susirenki su draugais, su jais bendrauji, tai tikrai yra įsimintina ir labai šilta širdį pasidaro prisiminus kiekvieną tą akimirką. Ko palinkėtum tiem, kurie galbūt dabar dvejoja, verta čia stoti ar neverta? Tai iš tikrųjų čia stoti verta, žinoma. Ir net neįsivaizduoju, ką jam pasakyti, bet aš žinau, kad čia gaus tiek žinių, kiek niekad neįgaus niekur kitur. Tai yra labai unikalu ir nepakartojama. Baigimo pažymėjimui teikimo šventė, kaip ir viskas šioje mokykloje, vyko ypatingai. Ceremonija tapo ištisų nuotykių festivaliu, kuriame netrūko dėmesį prikausčiusių svečių ir kūrybingų veiklų.